Skaičiau, kad citrina veikia kaip dezodorantas. Gerai, 7 dienos, 7 skirtingi dezodorantai. Kol dirbau, sportavau ir ilsėjausi, Eurovaistinė pakvietė mane išbandyti skirtingus pažasčių gaiviklius. Kad būtų viskas teisinga, vertinu juos pagal šiuos skirtingus kriterijus. Ir dar pridėsiu merginos komentarą, nes savo pažastis nesmirda. Labai pažįstamas kvapas ir spalvos, o kvapas, sakyčiau, laikosi 4-6 valandas, bet man visada išliko toks lipnus košytės jausmas pažasty. Merginos komentaras. Moment. Ajo, dar svarbi dalis. Antiperspirantai stabdo prakaitavimą, o dezodorantai mažina kvapą. Aras. Ekonomiškiausias variantas, naudojam jį, kai nenorim matyti tamsių pažastų. Antiperspirantas. Jame esančios aliuminio druskos užkemša prakaito latakus. Prakaitas niekur nebeišeina. Čia gerai? Sebamed Lime dezodorantas be aliuminio druskų. Efektas apie 8 valandas, pliusas natūralesnis, gaiviau kvepia ir neerzina odos. Ir žiūrėkit, Eurovaistinės ekspertai primena, prakaito kvapas priklauso nuo daugybės skirtingų veiksnių. Kiekvieno kūnas reaguoja savaip. Bijokos citrus. Taip, čia tas druskos pažastų kristalas, tik tai patogesnės formos ir su maloniu kvapu. Komentaras? Atrodo, kad niekuo nepasitikė. Visgi tai vienas geriausiai vertinamų eurovaistinė.lt natūralių vyriškų dezodorantų. Penktadienį išbandžiau ir purškiamą, jautriai odai skirtą dezodorantą. Spray Vegetal Sperial. Brangesnis variantas, bet tikrai mažiau dirgina net ir ką tik skustas pažastis. Mergina. Jis labai geras. Ir ilgai laiko. O čia yra pasidaryk pats variantas. Šiaip ingredientai kainavo daugiau negu daugelis dezodorantų sąraše. Mano receptas buvo toks, parašykite, jeigu atradot geresnį variantą. Efektas kaip druskos kristalo, jeigu yra noro ir laiko, pirmin. Paskutinis eksperimento dezodorantas. Veikia, efektas trumpas, bet gaivus. Toks emergency variantas, jeigu neturi po ranka dezodoranto, bet tik ne ant šviežiai skustų pažastų. Rinkitės pagal kainą, natūralumą, poveikį, savo favoritą tikrai rasite Eurovaistinėje. Ir Eurovaistinė LT.